Labą dieną. Sveiki. Tai girdim šiandien apie pirmąją tą kritinę situaciją, kai Panevėžy yra pacientas, kuris yra labai sunkios būklės ir aiškėja, kad jis buvo išvažiavęs į Pietų Afrikos Respubliką, paskui Turkiją, pasijuto blogai, atvažiavo į ligoninę ir jam ten nedarė nuo koronaviruso tyrimo, bet buvo įstyrimas nuo kitų visokiausių lygų ir dabar galimai Panevėžio ligoninėje daug yra medikų užsikrėtusių. Kaip jūs vertina tokią situaciją ir vat kaip pas jūs yra? Tai pirmiausiai žinoma, kai mes turim šiandien epidemiją COVID-19, tai visat reikia galvoti apie tą lygą, apie tą infekavimą ir kai simptomai yra panašus, visais tais atvejais reikia atlikti tyrimus. Bet ir pas jūs yra atliekami tyrimai? Taip, be jokios abejonės, jie atliekami pas mus, kaip atliekami ir infekcinės ligoninės, infekcinio lygų korpuso prieimime, taip pat ir bendram prieimime, tais atvejais, kai mes įtariam šitą infekciją. O tai tarkim dabar medikai, žiūrėkime medikus, tiek prieimimo skyrius, tiek galbūt kitų ten skyrių gydytojai. Ar jie net kasdieną savo darbe dėvi ten tos respiratorius, pirštinės kažkokias apsauginės? Tai žinoma, kad stengiamės maksimaliai apsaugoti savo medikus ir infekcinių lygų korpuse medikai, kurie priiminėja tuos įtartinus dėl COVID-19 atvejų ar jau susirgus infekuotų, pat jie dėvė pilną aprangą ir dirba su specialia specialiais kostiumais. Bet tarkim, kurie įtaria, taip, tarkim, infekcinių lygų skyrių, bet kituose gali tiesiog ateiti žmogus. Jo, tikrai taip, ir stengiamės priėmimo skyriuje taip pat naudoti kaukės. Bet taip, kad visa ligoninė šiandien pereitų į režimą kaukių nešiojimų ir apsauginės aprangos, to dar nėra. Bet ar jūs turite, galimas, jeigu reiktų? Mes turim, bet jeigu to reikės, o toks poreikis gali atsirasti labai greitai, mes tikrai pereisim į tokį režimą ir šiandien jau mes svarstom ligoninėje tokias galimybės. Tarkim, kaip su koronaviruso tyrimais? Ar jūs patys atliekat ir kokias turit galimybės? Kol kas mes neatliekam patys, tai yra centralizuotas patikra, kaip jūs žinot. Mėginiai vežami į Nacionalinį sveikatos centrą, kur atliekami tie tyrimai, bet mes esam pasirengę ir mes galėtumėm prie to prisidėti taipogi, atliekant šitos tyrimus savo ligoninės pajėgomis. Kokie tai skaičiai ir, tarkim, jau girdėjau, kad jūs kreipėtės į sveikatos apsaugos ministeriją, gal jų yra atsakymas iš jų? Jo, mes tikrai turim atsakymą, kad jau leista, aš nebačiau dar juda į balto, bet to tikrai tas, jeigu ne šiandien, tai rytoj mes jį gausim. Ir mes galėsim padidinti tų tyrimų skaičių ženkliai, tai su ta turima įranga ir su turimais nacionalinės sveikatos visuomenės sveikatos centro reagentais mes galim padidinti iki 44 tyrimų per valandą, per 24 valandas, o panaudojus dar papildomą įrangą ir įsigijus papildomus reagentus galim išplėsti tyrimų skaičių iki 140 per parą. Tai tarkim, kiek dabar yra žmonių gydoma pas jūs, va, būtent nuo šio viruso? Šiandien pas mus turim užsikrėtusių 10 atvejų, nes šviežiai diagnozuoti 2 papildomi atvejai ir viso labo tai 10 infekuotų dabar pacientų. Dabar, atsiprašau, kiek jūs turit vietų, tarkim, tiek žmonėms, kurie atvažiuoja, yra įtariami ir atvažiuoja tirtis, tiek, tarkim, tiem žmonėms, kuriems galbūt grėstų reanimacija jau? Tai pirmiausiai mes panaudota visas šitam reikalui, šitiem pacientų panaudotas visas korpusas infekcinių lygų, tai daugiau kaip šimtas vietų ir ar juos visos užguldytos, šiuo momentu užguldytos visos palatos, tačiau ne visos lovos, kadangi stengiamės tuos, kuriem įtariama šitą infekciją laikyti po vieną palatoje, bet tas ne visuomet įmanoma, nes kartais piko metu, kai atvyksta labai didelis skaičius žmonių vienu metu, tai tenka įtariamusis guldyti vieną palatą po du. O tai tarkim, ar jūs negalite tiesiog paimė tą tyrimą ir išleisti, ar čia irgi dar nėra tokio potvarkio? Aš manau, kad tas pagal medicinius parodymus tikrai tą galima daryti ir manau, kad mes prie to prieisim. O kaip dabar yra su reanimacija? Nes tarkim, teko girdėti, kad jūsų naujasis infekcinės skyrius neturi savo reanimacijos ir tada vežtų žmonės į bendrą reanimaciją. Ne. Infekcinių lygų skyrių centras tikrai turi reanimaciją ir tikrai turi ne vieną palatą, kuri tinka intensyviom terapijos paslaugom taikyti. Ir nemažas palatų skaičius su, kur mes galim taikyti papildomai deguonies terapiją. Tai, bet, žinoma, mes ruošiamės tam, kad šito visų mūsų palatų, tų visų resursų neužteks ir mes tada turėsim plėsti pagalbą, perkeliant tuos pacientus į kitus skyrius, į ligoninės. Mes mobilizuojam intensyvios terapijos centrus, kitus ligoniniai ir
ir kai neužteks jų. Tiesiog vešite tenai. Vešim tikrai tenai. Kiek dabar tenais. Jums trūksta, tarkim, dirbtinių kvepavimo aparatų? Kiek jūs turite ir kiek mums? Viskas priklausys nuo ekspozicijos ir nuo to, kiek mes turėsim tų atvejų. Kol kas mes neturim nei vieno atveju, kurio tai, reikėtų. Tai tikriausiai vis tiek sakot, bendraujat su savo kolegomis Italijoje. Tai tikrai. Ką jie jums patarė? Kaupti resursus ir visų pirma, pagrindę koncentruotis į dirbtinio kvėpavimo aparatus, DVP aparatus ir steigti kuo daugiau, ruošti, mobilizuoti kuo daugiau intensyvios terapijos vienetų paslaugų. Tai mes tą darom, ruošiamės ir mobilizuojamės tam, kad galėtumėm taikyti žymiai platesniam mastu, platesnė apimtyje. Mes mažinam, kaip girdėjot visi, mes mažinam paslaugas, ribojam planinių operacijų, ženkliai apribotas planinių operacijų skaičius, taip pat konsultacijų, tam, kad mes galėtumėm maksimaliai išnaudoti savo resursus. Bet tai liečia ne tik resursus, bet galbūt pagrindė tai liečia žmogiškuosius resursus. Dėkui Jums už pokalbį. Prašom.